Taip. Tuoj arba tuoj pažiūrėjai greičiausiai. Žemėlapis pasignavo. Kaip čia man viskas sujungti ir laikrodį. Kamerą įjungiau. Ai, įjungiau. O tu nevažiuoji finišą ar ten ir kur? Tu čia nuės. Ką? Pamatysi finišas netoli. Ką? Rūkai startė, negerai, gadinė orą. Vėjai gerai tas pipals. Šūdas. Ko čia tas? Beton. Šakis, kaip čia įdomi. Ne, dabar va tarps. Kur aš anksčiau buvau? Su purškikliu. Šitaip sulėsė. O dabar va priskrend į netop. Vienas pusės taip pat, iš vienas pusės, matau, gali iš galo paimti, rado sėkmę vietą. Jo. Šiam dar galiu pasakyti. Bėgam! Thank you.
Nu? Nėra? Thank you.
Tomikui uždėjo ir neuždėjo. Tomikui uždėjo ir neuždėjo. Neslaukiu. Mes panuskanuosim tave. Neslaukiu. 20. O, 20 minučių. Bet kaip mes matome. Pirmą tėliau dirba. Jo. Kiek tu? Aš 27. Tai kita grupė. Kitas lapės biškį, bet... Pirma vis tiek energija. Šantros keliu, kol pamačiau namus, kur reikia sukti.